Tai va, žinai, važiuoju truliku, ane. Važiuoju truliku, karočia. Ir nustebina toks faktas, kad žmonės net kaukės nemoka normaliai užsidėti, žinai. Išvirkščiai kaukė užsideda. Juk kai tu medikas esi, tai tu nenori, žinai, išvirkščiai kaukė susidėti. Na, aišku, jūs tai ne medikai, jums tai toli iki tokio lygio. Bet žmonės visi absoliučiai, vienas kitas normaliai kaukė užsidės. A visi tai išvirkščia pusė užsidėjo kaukė. Taigi esmė, kad baltas būtų išoriai, a ne viduj. Tam, kad akivaizdžiai matytųsi, ar sutepta medžiaga, ar ne. Ten, kad tu burnoj prisiliesi, tai nėra skirtumo, žinai. Bet jeigu tu iš esmės, žinai, didėsi kaukę taip, kad tavo vidinė pusė eina į išorę, tai tu prispjaudysi savo baltą pusę, žinai. Ir nesimatysi tavo kaukę, kaip sakant, prispjaudyta, ar ne. Žinai, toks atprikovas. Tai va, čia tutorialas, kaip reikia kaukę užsidėti, žinai. Nes aš pamačiau, kad jūs net nesuprantat, kaip kaukę reikia užsidėti, žinai. Ir man tai buvo abidnekas, kaip sakant, žinai. Pamatyti visuomenę, kuri neturi intelekto užsidėti normaliai kaukę, žinai. Ir visi beveik žmonės, ir aš nusibau, ar čia aš vienas toks durnas, ar čia aš vienas, ble, toks pamastantis biški, žinai. Nes jeigu tu pamatysi du žmonės, kurie užsideda kaukę išvirkščią pusę, tai tu būsi trečias, nes tu pats nemastai, supranti. Ir nesvarbu, kiek žmonių užsidės kaukę atvirkščiai, tai jeigu tu nešioji kaukę, tai tu, ble, bent jau taisyklingai nešiok. Supranti, tokis vat prikolas. Nes tokie žmonės kaip aš, tai savo galvoje tiek žvengia, kad ten, blėt, kai džokeris gaunasi. Žvengiu, blėt. Nes žmonių bukumo, tai kaip sakant, negalima nei apriepti, nei nuriepti, žinai. Tai va, dabar pysiu iki Vingio parko, žinai. Ir va, demonstruoju, kaip reikia nešiot kaukę, žinai. Taip, kad, blėt, normaliai būtų. A ne kažkaip taip, a ne taip, blėt. Supranti? Jeigu yra reglamentas kažkoks, tai juo reikia ir vadovautis. Tu galvoji, čia šiaip savo kaukę susirinko. Laukia tai pokūnį, nešiok. Bet kai jūs net nemokat kaukės užsidėt normaliai, tai jūs, blėt, net nesidėkit tos kaukės. Supranti? Nes jūs visi atrodo labai juokingai, žinai. Supranti, va tokis vat prikolas. Tai va, prajuokino mane šitas važiavimas, kaip sakant, viešuoju transportu. Nu ir pažiūrėsiu, ar važiuodamas atgal pamatysiu mąstančių žmonių, žinai. Nes tas, kas nemasto, tas vygių juoką kelia, ble. Supranti. Aš nežinau, jeigu jūs net kaukės nemokat užsidėt, tai kaip visą šitą šūdą jūs pastatės, blėt? Aš nevrubaju. Nevrubaju. A ne? Jeigu spalvos yra akivaizdžiai skirtingos, a ne? Realiai akivaizdžiai skirtingos, tai esmė kokia? Kad reiškia, yra skirtumas, kurie pusė nešiota, kurie nenešiota, ne? Tai va tokiais va dalykas. Jeigu nebūtų skirtumo, kurie pusė nešiot, tai tada, blėt, belė kurie pusė užsidėjai gerai būtų. A skirtumas, reiškia, kažkoks tai yra, žinai. O tokis va prikolas, seni. Davai. Nu, kaip sakant, mano hipotezė nepasitvirtino. Galvojau, tik vienam autobuse durni žmonės važiuoja. Bet dar kai važiuoju atgal, ir šitam autobuse visi žmonės atvirkščiai kaukė nešioja, blėt. Nesuprantu. Negaliu suprasti, kaip, kodėl taip yra. Supranti. Nemagu pavėrit, blė. Nemagu pavėrit, kaip sakot, žinai. Kodėl taip yra. Nu, bet čia jau ne mano bėdas. Pažvengsiu iš jūsų, karočiai. Nemokat net kaukės susidės. Pazoras, pacanas.